Na, Jurgenai, tai kur tas tavo viešbutis, sakyk adresą. Bitininkų gatvė 26. A, žinau, žinau. Gerai, 10 minučių ir būsime vietoje. Jurgenai, ar labai brangus tavo viešbutis? Na, nėra labai pigus. Naktis kainuoja apie 200 litų. Bet viešbutis senamestyje tvarkingas, jaukus. Tada ir aš į tą viešbutį važiuoju. Gerai, būsime kaimynai. Tikrai gera idėja. Tai bus patogiau. Štai ir jūsų viešbutis. Iki Jurgenai, iki Lukai, aš jums paskambinsiu, gerai? Dabar skubu į repeticiją.